Gerbiami Lietuvos žmonės, ekscelencijos, Lietuvos Respublikos prezidentai, ministrė pirmininkė, vyskupė ir ambasadoriai, kolegos Seimo ir vyriausybės nariai, Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos atkuriamojo Seimo pirmininkė, nepriklausomybės akto signatarai, mėly šio iškilmingo posėdžio svečiai. 1990 metų kovo 10 dieną Vilniuje prasidėjo naujai išrinkto parlamento pirmoji sesija. Kovo 11 dieną išrenkamas parlamento pirmininkas. Lietuvai sugražinamas senasis jos valstybės pavadinimas – Lietuvos Respublika. Vytis paskelbiamas oficialiu valstybės herbu ir ženklu. 22 valandos 44 minutės. Absoliučia balsų dauguma priimamas Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo aktas. Jame rašoma, Lietuvos Respublikos aukščiausiai taryba, reikšdama tautos valią, nutarė ir iškilmingai skelbė, kad yra atstatomas 1940 metais svetimos jėgos panaikintas Lietuvos valstybės suverenių galių vykdymas. Ir nuo šiol Lietuva vėl yra nepriklausoma valstybė. Šiais metais minime mūsų nepriklausomybės ir laisvės susigražinimo 24-asias metinės. Jos kupino susirūpinimo ir nerimo dėl įvykių Ukrainoje, kur taikiuose mitinguose žuva žmonės. Šį kelią praėjome ir mes. Pagerbkime Lietuvos kovotojus, žuvusius už nepriklausomybę. Pagerbkime jau išėjusius signatarus, pasirašusius Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo aktą. Pagerbkime Maidano kovotojus, žuvusius Ukrainoje tylos minute. Ačiū. Per 24 laisvės metus daug kartų prisiminėme ir pagerbėme tautos didvyrius. Mūsų jaunos nepriklausomos valstybės raidą, svarbiausius įvykius. Tačiau apie kovą dėl laisvės ir kovotojus būtina kalbėti dar ir dar, kad mes, mūsų vaikai, anūkai, suvoktume, kokia didelė nepriklausomybės kaina ir kokia neapsakomai didelė vertybė yra laisvė. Daug ko galime pasidžiaugti, kas pasiekta per pastaruosius keletus dešimtmečius. Tapome ES ir NATO nariais, sėkmingai pirmininkavome ES tarybai. Šiuo metu perėmėme pirmininkavimo Jungtinių tautų saugumo tarybai vairą. Mūsų kariai Afganistane, Kosove ar kitose misijose nekartai įrodė, kad savo profesionalumu nenusileidžia galingųjų valstybių kariams. Pasiekime daug, nes buvome atkaklus ir vieningi. Nuo nepriklausomybės atkūrimo užaugo nauja karta, gimusi jau laisvoje Lietuvoje. Džiaugiuosi matydama daug gabių jaunuolių, kurie aktyviai įsilieja į Lietuvos visuomeninį ir politinį gyvenimą. Jiems, aktyviems ir kūrybingiems, palaipsniui perduosime mūsų valstybės Lietuvos vairą. Džiugina ekonominiai šalies pasiekimai. Lietuvos įmonės atskirose šakose sėkmingai konkuruoja su ES ir kitomis pasaulio valstybėmis. Didžiuojamės mūsų mokslininkų išradimais. Mūsų medikai stebina pasaulį savo profesionalumu. Visų pasiekimų tiesiog neįmanoma šioje trumpoje kalboje ir išvardinti. Žvelgdami į praėjusių ir šių metų rezultatus, matome, kad šalies ekonomika atsigauna. O tai reiškia, kad verslas ir Lietuvos gyventojai į priekį gali žvelgti su didesniu optimizmu ir tikėtis gerų pokyčių. Tačiau neramina tai, kas šiuo metu vyksta aplink mus.
kad nepriklausoma Ukrainos valstybė turi kovoti už savo teisę būti laisvai. Kad kaimynės Rusijos prezidentas ir parlamentas priima sprendimus, kuriais siekiama perbražyti Europos žemėlapį. Kaimyninės šalies propagandiniai kanalai šmeižia Lietuvą. Įtempta padėtis ne tik Ukrainoje. Klausimas rimtas. Ar sustos Putinas peržengęs Ukrainos sieną? Tikiuosi, kad įvykiai Ukrainoje mums leis aiškiai suvokti, kad valstybės viduje dirbtinai neturime ieškoti priešų, skleisti gandų ir kurstinti nesantaiką, vardant asmeninių interesų ar rinkimų kovų. Norisi tikėti, kad tai tik tuščios ambicijos, o nesąmoningas valstybės skaldimas iš vidaus. Kaip rašė Vydūnas, laisvę lengvai pažįsta ta žmogus, kuris visų savo veikimu reiškia tikrai žmogiškumą, kuris teisingas, malonus, kantrus ir tvirtas visame, ką jisai daro. Dabar, kaip ir tada, prieš 24 metus, turime būti vieningi. Vieningi savo dvasia, įsitikinimais, tikėjimu ir pasiaukojimu. Vardan tos Lietuvos. Ačiū, su švente.